čia yra vienas iš mūsų komandos narių, lietuvis, studentas, Žygimantas. Jis gavo naują vardą, kadangi mūsų draugams užsieniečiams ištarti Žygimanto vardą buvo sunku, tai jisai buvo vadinamas Zygiu. Taigi, prisistatyk, kas esi, kaip atvykai čia iš tą kelionę? Tai esu Žygimantas Mačys iš Vilniaus, studentas antro kurso. Ką studijuoji? Mediciną studijuoju ir čia atsiradau labai įdomiai. Richardas Pagojus, vieną gražią dieną mes su juo susitikome prie žiūrų, reiškia labai atsitiktinai, ir jis tiesiog pakvietė mane į tokią kelionę. Pasiūlė pas savo noriausiai, atėt žmonėm pažiūrėt, kaip gyvena trečiojo pasaulio šalys, ir aš sutikau po daug apmąstymų. Klausyk, koks tavo įspūdis? Tau teko padėti gydytojams, šiek tiek prisiliesti ir prie ligonių. Koks įspūdis pačios misijos, paties darbo su pacientais, su žmonėmis, su tais, kuriems padėjai? Kažkaip, nu, aš kaip ir mediciną pasirinkau tam, kad padėčiau žmonėm ir kad kažkaip įprasminčiau savo gyvenimą, tai bet man labai patiko su jais dirbti, nes tu pralinksmini žmonės, tu padedi suprasti, kas jiems blogai, dėl ko tai yra blogai. Aišku, kartais yra beviltiškų situacijų, kai tu nieko negali padėti, ir tai yra irgi labai gaila, bet tiesiog reikia su tuo susitaikyti, nes visada bus tokių situacijų. Bet žmonės labai šilti, faini, nori bendrauja. Tu nemažai bendravai su gydytoju Loji ir taip pat su jo broliu Winstonu. Kažkai nauja bendrystė, pažintis, trumpai papasakau. Nu, labai įdomu žmonės. Man, pavyzdžiui, buvo labai priimtinas jų gyvenimo kaip ir būdas. Dėl to kažkaip iš karto susidomiau, taip pat daktaras Loji yra kaip ir anesteziologas, tai vis tiek labai buvo įdomu pabendrauti, sužinoti iš jo, pasisemti patirties, nes jis mane mokė. Ir taip tai su pacientais. Ir gavau čia naudingų pamokų. Jo. Kaip vertini Filipinus? Pirmą kartą esi šitam krašte? Filipinai man labai šiaip patiko. Šilta, nu gal kartais per karštą, bet čia jau mūsų problemas, kad gal, žinau, nemokamą atsivesinti. Nes čia žmonės šimtai tuos metų gyveno, tūkstančius. Ir man šiaip labai patiko. Aišku, didelis kontrastas tarp žmonių, tarp jų materialinių sluoksnių, bet socialinių. Bet šalis labai graži. Žmonės labai malonus. Faini. Nori bendrauti. Aš turiu pasakyti, kad iš tikrųjų tu labai mėgsti vaisius ir buvai toks vienas iš vaisių medžiotojų, atrasdavai visus kažkokius keskelius arba turgelius, kur tu pardavinėja. Taigi tavo įspūdis apie vaisių karalių durianą, kurį vakar vakare mes laukia valgėm, nes ne vidui kodėl, pasako ir įspūdį savo. Na, jis turi šiokį tokį specifinį kvapą. Kai kam nelabai patinka, man pradžioje kaip ir buvo nieko, bet paskui, kai pavaikščiau kokią valandą su tuo krepšiu palei nosį, tai ir man jau pradėjo nepatikti. Koks kvapas? Kvapas toks, sunku apsakyti, nu, toks kaip ir svogūnų kažkokių, toks aitrus ir trenkia per galvą. Ir jo, reikia pasakyti, kad jo niekas nevalgo viduj. Jį valgo vejuotoj vietoj lauke, nes jis turi tokį kvapą. Tai jo. Į šaldytuvą mes net vakar įdėjom ir visi jiek persismilkė per šaldytuvą. Teko į lauką išnešti. Tai ką, tai ačiū tau, Žygi, kad tu važiavai, kad tu buvai kartu visą šitą laiką. Ačiū tau už tos įspūdžius, kuriais pasidalinai. Ir sėkmės tau moksluose. Dėkui.
Iki susitikimo. Iki. Gerai, kad nepasakė labanieną.